Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos televizijos X YouTube. Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien turim dvi geras žinias. Dvi jos yra ant stalo ir dar dvi, tai keturios. Tai šiandien turim keturias geras žinias. Dvi iš jų ant stalo ir dar dvi jūs galėsite laimėti. Tai šiandien turim ant stalo du daiktus iš Xiaomi kompanijos. Net negalvojom, kad Xiaomi kompanija galbūt ten pasirodys, būtent toje rinkoje, bet jau jie ten ir čia jie pas mus ant stalo. Xiaomi dronas ir turim Xiaomi kamerą rankinę, tokią pocket, kaip atsimenu, darėm Osmo pocket tokią apžvalgą, tai čia kažkas panašaus. Ir turim Xiaomi Fimi X8 modelį, droniuką. Kainos nėra įspūdingai didelės, jeigu žiūrint, tarkim, su didžiaus profesionaliais dronais. Šitas dronas toje kaina panašiaus segmento kaip ir didžiaus Sparkas. Ir šitas daiktas tokiam pačiam kainos segmente, kaip ir Osmo Pocket, tai labai bus įdomu pasižiūrėti, galima bus sulyginti iš senų filmuką, galėsite pasižiūrėti, kaip atrodo vienas ir kitas, kokios funkcijos ir taip toliau. Tai žodžiu, trumpai apie patį droną, gali 4K filmuoti, 3 ašių gimbalas yra, labai folding portable design susilankso, žodžiu, kaip ir didžiaus Airas, smart trackingas yra, 8 km gali nutolti nuo pulto, 35 minutės skrydis, didelis laikas iš tikrųjų, abejoju, kad tiek laiko išlaikytų ir labai tipo precise visionas ir nuspės, kur atkeliauti. Ir pačioj dėžiai labai fainai iš tokio kartono, kurį iš karto išmeti, yra visa tašytė ir galima pasižiūrėti, kaip tas dronas atrodo. Boom. Jo, jisai iš karto šiek tiek matosi didesnis negu pats Sparkas, jis labai primena Mavicą patį, čia mes netgi turim, ne? Va, pagal dydį pats Mavicas. Šiek tiek gal Mavicas didesnis, bet išsiskleidusios kojos turėtų būti labai panašiai, aš manau. Jo. Dydžiai panašus, galbūt korpusas šiek tiek didesnis, be abejo baterijos dar nesam įdėję. Kas dar komplektacijai, turim dvi baterijas, pakrovimo laidai, labai daug visokiausių perėjimų ir į micro USB ir C ir į Lightningo jungtį. Pultas ir dedasi nuo planšetės iki telefono. Dydis gali tilpti realiai vos ne bet koks į šitą pultą. Fain, kur dar yra tie deks. Pultas, turim dar propelleriai, dabar galvoju, mes čia turim papildomų propellerių. Dar turim propellerius įdėtus ir yra du papildomi, komplektacijai pridedami ir visa ta šita, tai labai faina, kad iš karto už tokią kainą prideda labai daug. Žodžiu, dabar apie patį droną daugiau labai nešnekėsim, pabandysim pafilmuoti ir tada verdiktę pasakysim, kokią nuomonę ir kaip galbūt netgi palyginsim truputėlį su Mavicu, kokia mūsų yra nuomonė. Ir turim Palmą, labai labai panašiai atrodo kaip ir Osmo Mobile'as, realiai nu, viens prie to pačio turėtų būti. Ką mes čia dar turim, tai Palm Size be abejo, plačiakampis matymas, 3 ašis gimbalo, 4K 30 kadrų per sekundę, veido atpažinimas, wirelessas įdėtas. Story modas, tikriausiai kažkokia bus aplikacija iš Xiaomi kompanijos. Žodžiu, atsidarom, pasižiūrim, ar jis tai tikrai toks mažas. Labai turbo irgi mažas ekranėlis kaip ir Osmo Mobile. Šiaip iš tikrųjų labai, labai, labai panašus. Pasidedam, pažiūrim, kas dar yra. USB A to C, turim lanjardėlį mažiuką. Ir kas čia? Ai, mikrofonas. Turim dar SD kortelių, SD kortelė va čia dedasi, turim porą mygtukų, rekas ir valdyti patį gimbaliuką ir mažytis ekraniukas. Čia tas lanjardas prisideda ir ko iškart pastebėjo, ko nebuvo, kas yra Osmo Mobile, priedas, kad galėtum prisidėti didesnį ekraną, tai yra telefoną. Matyt per laidą pasijungus telefoną šalia gali matyti, bet matyt reikės nešioti šalia arba galbūt kažkokie yra priedai iš Xiaomi kompanijos. Tai va. Tai šitie du daiktai čia, mes eisim juos pasibandyti, bet noriu dar vieną dalyką pasakyti, tai va čia tas yra gerasis dalykas šito filmuko. Ir šita, Palm Xiaomi kompanijos ir Fimi X8 SE versija 20 metų, jūs galite laimėti. Ir laimėti yra visą laiką labai faina. Kaip tai padaryti, bus nuoroda apačioje aprašyme, paspausite ir ten viską sužinosite. Taip kad daiktai ir brangus ir tikrai turėtų būti jums gera dovana. O dabar žiūrėkit toliau ir kaip mums sekėsi filmuoti su jais.
Ai, ir mes dar susikūrė tokį e-mailą esam, kur galite rašyti savo klausimus ir mes kiekvieną mėnesį pabandysim video formatu į juos atsakyti. Rašykit, klauskit bet ko, klauskit patarimų, viską pabandysim ežvelgti ir atsakyti. Dabar einam taip ir iš tikrųjų žiūrėti, ką mes nufilmavom. Tai Fimi Palmo ir Fimi X8 2020 iš Xiaomi kompanijos kainas galite rasti čia. Taip, ir iškart kalbant apie Fimi Palmo, taip, naujas modelis, galima iškart lyginti su didžiaus Osmo. Ten buvo 18 metų leidimas, čia 20 metų leidimas. Yra ir savų pliusų, yra ir savų minusų. Taip, mums reikėjo šitoj rinkoje biškiai atnaujinimo, nes yra tikrai nemaža rinka, kam reikia tokių dalykų, ypač kelionėm yra fainas dalykas. Bet ką mes su Juliuku pastebėjom, kad... Kad ir kiek tu stengtumėsi, kartais netgi su telefonu geriau nufilmuosi dalykus negu su šituo. Bet yra ir savų. Taip, lyginant su Osmo, čia turim platesnį kampą. Lyginant su Osmo, Osmo turi geresnę filmavimo kokybę. 4K 60 kadrų, čia mes to neturim, turim tik 30, todėl reikėtų pasilikti prie Full HD. Turime tokį joysticką valdyti visą kamerą, bet su to joysticku negalima valdyti dviejų judesių vienu metu. Tai yra negalima pasukti į strižai, reikia sukti viskas per ašis, dėl to truputėlį gali tave nervinti. Šiaip iš savęs viskas gerai, turi Wi-Fi pajungimo į telefoną, kad galėtum jį valdyti. Čia yra pliusas, Osmo to neturėjo. Be abejo, kaina dar vis didelė ir lygina netgi su dviejų metų jo priešininku, kaina vis tiek yra didoka. Taip kad ar vertėtų jį rinktis vietoj Osmo, labai sunku pasakyti, bet manyčiau, kad visgi reikėtų likti prie Osmo. Sorry, Xiaomi, kad taip pasakiau, bet man atrodo, kad taip turėtų būti. Gerai, o kalbant apie patį X8 droniuką, kur yra borožėlė dabar užlipus. Jeigu nežiūrim dabar visiškai kainą, taip, šitas dronas prašiau filmuoja už didžiaus mini arba jeigu lyginant su Airo. Taip šitas dronas yra truputėlį lengvesnis už proškę. Taip šitas dronas neturi priekyje išsisukimo nuo kliučių. Čia tik tai tokia apgaulėlė, gražiau atrodo. Taip apačioje atrodo, kad čia yra metalinis radiatorius išleisti visą karštį, bet čia yra paprasta plasmasė. Taip, visur yra detalių pataupyta, ant detalių kokybės yra pataupyta, bet, kai pasižiūri į kainą, tada galvoju, kad aš gal atleisiu Xiaomi kompanijai už tai, nes pats dronas iš savęs su jo kaip ir viskas yra tvarkoje, reikėtų siūlymas būti, kad likti prie Full HD kokybės, nes tada galėsi 60 kadrų per sekundę filmuoti ir tikrai to užteks, mes tą 4K gali filmuoti, bet sensoris su ta informacija nesusidoroja. Tuo pačiu labai didelė rekomendacija įsigyti šitą droną, atnaujinimus visus pasidaryti, nes erorų gavom nemažai, sunku buvo patį pirmą pakelimą padaryti. Lygiai taip pat yra daug informacijos internete, kaip yra lūštančios detalės kai kurios, tai truputėlį su juo reikia atsargiau. O kalbant apie patį pultasiką, irgi jaučiasi, kad kokybės truputėlį mažiau, bet kas yra labai faina, kad tu gali įdėti didelius prietaisus ir su iPad'u skraidyti ar su didelė androidinė planšetė ir viskas bus gerai. O bendrai apie šitos du prietaisus yra taip, kad jie tikrai ir pataikė į rinką, kuri yra labai auganti. Klausimas yra, ar verta juos pirkti, ar ne, bet tai reikia nuspręsti jum, ar jūs galite atsisakyti tų brandinių produktų, tai yra didžiaus, ir šokti prie kažko kito ir išbandyti naują žaidėją šitoje kategorijoje. Tai va, jeigu norėsite įsigyti šitos daiktus, įdėsime nuorodą į to pat centro elektroninę parduotuvę, kur tai galėsite padaryti, o tuo pačiu nepamirškit, kad yra irgi nuoroda, kur ją paspaudę sužinosit, kaip šitos du daiktus galite laimėti. Ačiū, kad žiūrėjot ir ate.